Aš ir mano draugas Bambukino serverį nusprendėm sukurti Bizmį. Didžiulė korporacija, nuo kurios priklausys visų žmonių gyvenimai. Ir aš pavadinau ją Tešla. Statybų procesas buvo visai paprastas, bet aš neįsivaizduoju, ką aš dariau. Tiesiog bandžiau padaryti didingą pagrindinę salę ir gavos kietai, o ne? Man dar kilo keista mintis vietoj slėnio čia padaryti kuršių marias. Nes prie pat bus uostas, tai reikės daug vietos. Vienaip ar kitaip, mano statybas Bambukino žaidėjai trumpam pertraukė sukeldami chaosą serverį. Pagojau, aš tau duosiu deimantų, imk va. Deimantų? O, deimantai. Ir žinot ką, aš pasinaudojau progą. Kadangi aš kolekcionuoju visų serverio žaidėjų galvas, Gojau, turi spampointą čia pasidaręs? Jo. Ir man reikia tavo galvos. Gerai, draugam. Wow, wow. Man reikia tavo galvos. Jo galva yra viena iš rečiausių serijų. Tai tiesiog mano galvos norėjo. Bet pažiūrėkit, kas buvo jo inventoriai. Jep, jis turėjo ir pajus galvą. Bet jinai nėra labai vertinga. Pajus tiesiog per daug kartų miręs. Dabar bent lyja, žinai, gražu žmog... Prašau, baig, aš pasieksiu dievą. Depijus nelegaliai Italijoje pasistatė savo lenkišką parduotuvę. Bitrionka! Kas tau leido mano šigarkiai nuslinkti per pardavinėti pijuotą? Manau, kad čia geras atmazas jį nužudyti. Jo, Narnija kombatlo. Jo, man nepajėjo gauti Pijaus galvos. Ir Ferbio galvos, kurią Pijus turi. Neturiu. Kurios, sakykim, Pijus neturi. Oi. Na bet pabaigai vis tiek pasivogiau Judziko galvą ir aš visai laimingas. Kodėl tu nužudė Judziką? Po šitų gaudinių aš nusprendžiau tęsti savo firmos statybas. Ne, skubėkit. Aš labai norėjau vis atidėlioti šitą darbą, todėl pastačiau kažin kokį tai kaimelį su muzikos klubu. Ir tada nuėjau gult. Aš nusprendžiau pastatyti Tešlos mašinų gaminimo vietą. Ir žinot, ko tam reikia? Lempų. Nusprendžiau keliauti į blogiausiai įmanomą vietą. Endo miestą. Bent jau gerai, kad Fervis iki tol man spėjo padovanoti litrą. Ir man pasisekė, kad niekas iš ten nebuvo pavogę ne vieno Endrodo. Tačiau kas nesisekė, tai tramdyti savo kraujo spaudimą. Aš vos infarktų negavau po šito nutikimo su šelkeriais. O ypač po šito Endermeno susitikimo. Pagaliau grįžau į savo darbą, instaliavau lemputės ir įrengiau šitą fabriką. Čia, baigiau statyti. Jau kaip ir galiu su draugu pasidalinti savo darbu, bet pas Fervį tuo metu dėjos keisti dalykai. Keistos spiralės pradėjo lysti iš Bambukino žemio. Iš niekur tiesiog atsirado paslaptingas ženklas, kuris sakė... Ir net pats Jėzus Kristus prisikėlė iš numirusių vaikščiojant vandens ir sėdi Dievo tėvą. Bet visa tai yra tik menkniekis, palyginus su tuo, kas buvo nutikę mėnesių anksčiau. Jokufenas miške rado neįprastą pastatą, o jame tiesiai po lovą buvo iškirstas nusileidimo žemyn. Čia strongholdas? Ir šitas strongholdas nebuvo jau toks paprastas. Įėjus į ant portalo kambarį, akį iš karto patraukė vienas vaizdas. Vardeno miestas. Prie pat endo portalo stovi kitas portalas į Vardeno dimensiją, kurioje niekas nėra buvę. Tada jo kufenas įėjo į endą, kur dalykai tapo dar keistesni. Ką čia veikia endermenų ferma tiesiog pastatyta iš oro? Ir kodėl prie šito portalo buvo endermenų galvos su čestu viduriu? Pažiūrėjau. Invenės... Mėnulio kraujyje rasite užduomenę. Ir šitie keisti dalykai mane pradėjo varyti iš proto. Kai aš sėdėdamas skeletų fermoj už savęs pamačiau ženklą. Invenės... Ponė. Kažkas įvykė. Už, čia jau... Kažkas ne taip. Kuris... Čest? Man rodos, jau turėtų būti 13. Ką reiškia 13? Ir kodėl tas skaičius visur, kur tik nueina? Net mano muzikos diskas yra 13. Na, vienas iš jų nėra mano diskas, aš jį pavogiau ten iš jo kufeno. Bet aš turėjau tiesiog padėti visus šitos klausimus į šalį ir pafleksint Ferviui savo pastatytą Tešlą. Sveikas atvykęs į uostą. Praeitą kartą čia viskas buvo tuščia, bet dabar viskas bus kitai. Wow. Mes turim LED lemputės. Oi, nu atrodo, kad lubos atsispindi. Nes šitaip ir yra, matai savo veidą tenais, taip viršui. Ir dabar atidarysim mūsų pagrindinį cechą. O, palačinė ar bažnyčia. Čia mes gaminsim Tešlos mašiniukus, žaislinius.
Sveikas atvykęs, brolau. Tik sugriovai savo mechanizmą. Wow, palauk. Žinai, ką kiekvienas paprastas verslas turi? Nelegalą pusę. Taip, juodąją rinką. Jokufenas turi savo slaptą Illuminati organizaciją. Šikarą? Aš nusprendžiau, kad mum reikia tokios pačios organizacijos. Čiraką. Bet dabar pasiruošk. Mūsų slaptas kambarys. Ui, oh my god, bambukas koksų pavirto. Čia koksas? Taip, tai bus mūsų verslas, baby. Na tai va, aš tapau kompanijos direktorium. Direktoriaus pavaduotoju. Dabar su Fervicu Kranendrem ir mano žavesiu mes užvaldysim visus pasaulio pinigus. Bet yra dalykų vertingesnių už pinigų.